Sveiki, mėly bičiuliai. Sveiki sulaukę verbų sekmadienio dienos, kuri simbolizuoja bundantį pasaulį. Augalų pumpurai jau pasiruošę prasiskleisti, žaliuoti, žydėti, aukti, tiesti savo šakeles rankeles į saulę. Šitaip sukasi amžinos gyvybės ratas. Po savaitės bus Velykos ir virš Gustavo enciklopedijos apylinkių ir viso pasaulio pakils tikėjimo, vilties, gėrio ir meilės angelas. Sveiki, brangiai Gustavo enciklopedijos žiūrovai. Sveiki visi, jauni ir vyresni, kurios džiugina tai, ką kiekvieną sekmadienio rytą matote, girdite mūsų laidose. Šiandien mes su profesoriumi Kalėdausku iš povandeninių laivų tapusio orlaivio Zvimbalo persikraustime į mūsų seną būrinį laivą. Vis dėlto virš vandens jaučiamės daug geriau negu po vandeniu. Ir tai nenuostabu, nes esame sausumos gyventojai, kuriems tiesiog smalsu žinoti, kas vyksta ir vandenų pasaulyje. Na, o ką šiuo metu laivo kajutėje veikia profesorius Kalėdauskas, dabar ir pamatysite. Sveiki, mėly bičiuliai! Šį rytą mes su Gustavu nusprendėme po bekraštį vandenyną paplaukioti mūsų senu būriniu laivu. Seniai jau beplaukėme, nes paskutiniu metu mes vis mano naujoje erdvėlaivių Zvimbalų po pasaulį skraidėme. O štai ant stalo matote naująjį mūsų bičiulio arabų burtininko Džino Chotabičiaus būstą. Labai gražų stilingą molinį butelį. Jūs žinote, ką reiškia žodis džinas? Arabų kalba džini reiškia demonas, dvasia gimusi iš oro ir ugnies. Dvasia galinti bet kur pasislėpti, keisti savo pavidalą. Todėl Džino Chotabičius gali patogiai jaustis, komfortiškai gyventi, netgi tokiame palyginti nedideliame butelyje. Nagi, pasižiūrėkime, ką jis dabar ten veikia. Labas rytas, o garbingiai Gustavo enciklopedijos žiūrovai. Šiandien aš jums pasieksiu danų rašytojo Hanso Kristiano Anderseno pasaką apie bjaurų ančiuką. Tik pasieksiu šiek tiek kitokią istoriją, kuri nutiko ančių šeimynėlį. Kaip jūs ko gero jau žinote, Hanso Kristiano Anderseno pasakoje, į antis lizdą kartu su antis kiaušiniais kažkas padėjo vieną gulbės kiaušinį. Ir iš to kiaušinio kartu su ančiukais išsirito vienas gulbiukas. Bet šį kartą į antis lizdą kažkas padėjo ne gulbės kiaušinį, o kažkokio visai kito gyvūno kiaušinį. Sutikite, jeigu kažkas nežinia dėl kokios priežasties į antis lizdą padėjo gulbės kiaušinį, tai galėjo padėti ir visai kažkokį kitą kiaušinį. Kaip jūs manote, kas iš to kiaušinio išsirito šį kartą? Džinė Chotabičiau, čia aš, profesorius Kalėdauskas. Išlįs, aš taip pat noriu sužinoti, ką tu ten pasakoji. Uch, vach, profesoriau, jūs mane nutraukite pačio įdomiausio vietoj. Na gerai, jau einu lėkiu kaip vėjas, dar niekas nėra šitaip skubėjęs. Labas rytas, garbingas į profesorių Kalėdauskai. Seniai nesimatėm. Labas rytas ir tu, o garbingas į Džinė Chotabičiau. Tegul bus palaiminta kiekviena tavo gyvenimo valanda. Na, tai ką tu ten pasakai mūsų laido žiūrovams? Kieno kiaušinis buvo kažkodėl padėtas į antės lizdą?
Labai geras klausimas, profesoriu. Juk svarbu žinoti ne tik, kieno kiaušinis buvo padėtas į anties lizdą, bet kas ir kodėl, dėl kokios priežasties tą svetimą kiaušinį ten padėjo. Jeigu ten tą kiaušinį būtų padėjusi gegutė, tai būtų viskas aišku. Gegutės visuomet deda savo kiaušinius į svetimus lizdus. O juk nuo to, priklausomai nuo to, kokio gyvūno buvo tas kiaušinis, visa tolimesnė istorija, kurią parašė Hansas Kristianas Andersenas, gali apsiversti aukštyn kojom. Nagi, profesoriu, pamėginkite atspėti, koks gyvūnas išsirito anties lizde. Gerai, Chotabičiau, pamėginsiu pafantazuoti, nes juk kiaušinius deda ne tik paukščiai. Štai dabar mes plaukiame pro Afrikos krantus, o ten, didingoje Nilo upėje, gyvena ropliai krokodilai. O krokodilai juk taip pat deda kiaušinius. Gal šį kartą į anties lizdą kiaušinį padėjo krokodilė mama? Taip, taip, visko gali būti. Šiame pasaulyje daugybė gyvų padarų ritasi iš kiaušinių. Paukščiai, antis, gulbės ir įvairūs ropliai. Krokodilai, chameleonai, vėžliai. Todėl Hanso Kristiano Anderseno pasakoje apie bjaurų ančiuką anties lizde galėjo atsirasti ir kokio kito gyvio kiaušinis. Štai ten po vandeniu mačiau plaukiantį jūrinį vėžlį. O jie taip pat deda kiaušinius, iš kurių išsirita maži vėžliukai. Mėnulio pilnaties naktį iš jūros išropojusi jūrinė vėžlė, krante, smėlyje, iškasa lizdą. Kiekvienais metais ji tai daro ten pat. Sunku rausti maždaug metro gylio duobę plaukminimis skirtais plaukioti. Bet ką darysi, toks jūrinio vėžlio gyvenimas. Apie 120 kiaušinių, drėgnų ir tamprių sukrenta į lizdą, tuomet mama juos užkasa, išlygina paviršių ir grįžta į jūrą. Po kelių savaičių per kitą mėnulio pilnatį žemė virš lizdo ima kilnotis, iš kiaušinius kyla mažutėliai vėžliukai, miniatiūrinės tikslios mamos kopijos ir ropšės iš savo gilaus lizdo. Mažyliai instinktyviai skuodžia jūros link, tai pavojingiausia jų kelio atkarpa. Vėžliukus medžioja įvairūs grobuonis, tik vienas kitas vėžliukas iš viso lizdo užaugs toks pat didelis kaip ir jų mama. Tai va, mėly bičiuliai, mes su Žinu Chotavičiumi mėginame atsakyti į klausimą. O kas Hanso Kristiano Anderseno pasakoje apie bjaurų ančiuką į anties lizdą padėjo gulbės kiaušinį? Pati gulbė mama? Bet jų gulbė ne gegutė, jie šitai padaryti negalėjo. Tuomet kas? Žmogus pagrobęs gulbės kiaušinį ir norės padaryti bandymą, eksperimentą ar antis išperės gulbiuką. Kam šito reikėjo? Juk tai, tiesą sakant, labai negražus poelgis, bjaurus pokštas. Juk visi žinome, kaip kentėjo gulbiukas patekęs į jam svetimų paukščio aplinką. Tai va dėl to aš ir norėjau visą šitą istoriją šiek tiek pakeisti. Įsivaizduokite, profesoriu, kad į anties lizdą būtų padėtas ne gulbės, o pavyzdžiui, krokodilo kiaušinis. Arba dar geriau, prieš istorinio giganto, plėšrūno dinozauro, tiranozauro reks kiaušinis. Tuomet visa šita pasaka būtų buvusi visai kitokia. Krokodilai ir kiti ropliai išsirita iš kiaušinio visai tokie pat, kaip ir jų tėvai. Ir tik augdami smarkiai padidėja, bet savo išvaizdos nekeičia. Ne taip, kaip vargšas nelaimingas gulbiukas, kurį visi skriaudė. O jūs pamėginkite nuskriausti krokodilą arba prieš istorinį gingantą plėšrūną tiranozauro reks. Tu neteisus, Džinė Chotabičiau. Ką tik išsirytusi krokodiliuką taip pat gali bet kas nuskriausti. Aš juk pasakojau, kad krokodilo kiaušiniai, kaip be būtų keista, labai nedideli. Niekiek nedidesni už gulbės ar antės. Ir ką tik išsirytę krokodiliukai iš pradžių būna labai pažeidžiami. Tik bėgant laiko jie tampa milžinais plėšrūnais, kurie nebijo nieko. Bet kokiu atveju nereikia tyčiatis iš mažesnių ir silpnesnių už save. O ypač iš didesnių ir stipresnių. Va, labai teisingai pasakyta.
tyčiotis iš visų kitų gyvų padarų yra tiesiog bjauru. Mes, žmonės, turėtume gražiau elgtis ne tik vieni su kitais, bet mylėti ir už save mažesnius gyvūnus. Štai su šilus orams palyjus prasideda varliagyvių tuoktuvės ir jų migracija, kelionės iš vieno vandens telkinio į kitą. Todėl turėtume atidžiau žiūrėti po kojomis, kai judame savais keliais. Dabar aš jums ir papasakosiu, kas, kaip ir kodėl vyksta varliagyvių gyvenime. Gūdžiais prieš istoriniais laikais, prieš 350 milijonų metų, iš vandens į sausumą iškopė keistas į žuvį panašus padaras. Išsikapanojęs iš prieš istorinių vandenų, jis įsitvirtino ant žemės. Taip atsirado pirmasis varliagyvis, tolimas varlės giminaitis. Dauguma prieš istorinių varliagyvių laikui bėgant išnyko, bet vienas ištvermingas ir drąsus padarėlis išliko – varlė, prisitaikymo prie aplinkos meistrė, galinti gyventi ir vandenyje, ir sausumoje. Stebėtinai gyvybingos varlės sugebėjo išgyventi žemėje beveik 200 milijonų metų ir dabar jų pasaulyje yra daugybė rūšių, pasidabidusių įvairių spalvų apdarais ir ne šiaip sau. Taip varliai lengviau pasislėpti nuo priešų. Juk varlė neturi aštrių dantų ir nagų, todėl jis suprato, kad jos saugumą užtikrins slaptumas. Tačiau varlės, būdamos labai atsargios, tam tikrų metų laiku praneša, kur yra. Pasirengusių poruotis patinėlių balsai girdėti per mylę, kai jie šaukia pateles. Kiekvienos rūšės kurkimas vis kitoks. Varlės, kurioms pavyksta išvengti pavojų, padeda tūkstančius kiaušinėlių, bet išgyvens tik keli, kiti žus nuo sausros ir grobuonių. Kai kurios Pietų Amerikos varlės prisitaikė dėti kiaušinėlius ant medžių, taip apsaugodamos juos nuo sausumos plėšrūnų. Kiaušinėlėje ima vystytis buožgalvis ir taip prasideda stebuklinga kelionė nuo buožgalvio iki varlės. Kai buožgalviams pasidaro ankšta kiaušinėlio apvalkale, jie turi kuo skubiau susirasti kitą drėgmės šaltinį. Laimė ir rūpestinga patelė sudėjo kiaušinėlius virš džiunglių tvenkinio. Vandenyje buožgalviai vystysis toliau. Čia jiems užaugs priekinės bei užpakalinės galūnės. Tiems, kam pavyks išvengti plėšrūnų po vandeniu, netrukus numes buožgalvių uodegas ir iškopsi sausumą. Tačiau varlės visą gyvenimą liks priklausomos nuo vandens. Jeigu nusausintume visas pelkes, kūdras ir kitus vandens telkinius, sunaikintume tūkstančius gyvūnų, o taip pat šias nuostabias spalvingas mažasias muzikantės. Na, mėly bičiuliai, manau, kad metas mesti inkarą, nes netrukus turėsiu eiti laivo virtuvėlę ruošti pietų. O prie vairo nebebus kam stovėti, nes profesorius Kalėdauskas su Džinu Chotabičiumi niekaip negali baigti diskusijų apie didžiųjų pasaulio pasakininkų kūrybą. Bet mūsų apylinkėse taip pat gyvena žymus pasakininkas. Jis taip pat nori šitą pasakyti ir parodyti. Na, o vėliau... Kaip jau sakiau, susitiksime laivo virtuvėje, kulinarinių pamokėlių skirelėje. Tai va, brangieji, mūsų apylinkėse taip pat prasidėjo varliagyvių ir ne tik jų tuoktuvių ir kelionių migracijų metas. Po žiemos miego pabudo šaunusis rupūžius. Jis nusprendė savo kelionę pradėti kiek kitaip, nei dauguma jo giminaičių. Greitai vasaros apnai, tad praeitimi. Jau seniai klevai nuogi, būk su manimi. Bus mums geras kartu ir kolą narkliojojo. Ir jeigu būsim vins kitą, mes išpikimi. O, ką aš matau, kokia persona ir be apsaugos. Balinis vėžlys, reliktinis gyvūnas ir vienintelis iš vėžlių rūšių gyvenančių Lietuvoje. Sveikas gyvas vėžly, ko čia stovi taip keistai pasvėręs? Sveikas rupūžiau, vos tave pažinau, tu ką čia sugalvoji? Motociklu važinėjai? Žiūrėk tik, kad sprando nenusisuktum.
Kaip tik gali būti atvirkščiai, jeigu keliaučiau pėšęs. Prasidėjo varlių migracija. Grandiozinis įvykis. Tu žinai, kiek mūsų brolių ir seserų žūna po automobilių ratai šiuo metu. O štai kai esu pats ratuotas, tai tegul žmonės, vairuotojai mane saugosi. Aš važiuoju į Dzūkijos nacionalinį parką. Ten prie vieno ežeriuko turiu susitikti su drauge. Instinktas traukia į tas vietas, kur mano protėviai išsirito iš ikrelių ir buožgalviai virto rupūžėmis. Greitai prasidės varlių nerštas. Supranti, ką noriu pasakyti? Suprantu, rupūžiau, ko čia nesuprasi? Nemažas vaikas esu. Žinai, man su tavimi pakeliui. Aš taip pat Dzūkijoje Smėlėtų šlaitų noriu pasižvalgyti. Reikia, kad mano pačiutė saugiai kiaušinėlius sudėtų. Tai sėsk man už nugaros. Nulėksime su vėliu. Nuvažiuosime iki Gustavo enciklopedijos geležinkelio stoties. Motociklą paliksime parkavimo aikštelėje. O toliau keliausime traukiniu. Tai bus dar saugiau. Kas mus, rupužė ir vėžlį, įleis į traukinį? Dar ir kaip įleis. Mes juk nepaprasti gyvūnai. O rupužė ir vėžlys iš Gustavo enciklopedijos apylinkių. Traukinys specialiai vien dėl mūsų atvažiuos. Na, lip greičiau. Laikas nelaukia. Na, tai jau įsitaisiai. Tvarkelė, rupūžiau. Tuomet ir lekiam. Su daina. Būsim akim, ryto Lietuvoje, žalio birželio, meilės mykloje. Būsim akim, gruodžio tyloje. Būtų visada mano širdyje. Sveiki, mėly bičiuliai. Gražus pavasario rytas išaušo, ar ne? Pats tinkamiausias metas keliauti į gamtą, važiuoti traukiniu ten, kur už horizontą ošia girios į mažaliuoti pievos, tyvuliuoja mėlynakiai ežerai. Aš dabar laukiu garbingo keleivio. Kai tik jis ateis, iš karto atvažiuos Gustavo enciklopedijos traukinukas. O štai ir jis, šaunusis rupūžius iš varliagyvių giminės. Suprantama, jam dabar kelionių metas, prasidėjo varlių migracija. Sveikas gyvas, rupūžiau. Tu matau ne vienas ir balinis vėžlys su tavimi. Malonu matyti. Sveiki gyvi, gerbiamas stoties viršininkė. Tai va, miške prie kelio sutikau balinį vėžlį. Jam taip pat į Dzūkiją reikia. Prie tvenkinėlių, Smėlėtų krantų reikalų yra. Na, žinoma, savaime suprantama. Po poros sekundžių traukinys specialiai dėl jūsų jau bus stotyje. O, štai jis ir atvažiuoja. Tai va, brangus bičiulį vėžlį, štai ir važiuojame, saugiai ir patogiai. O tu sakei, kas mūsų tą traukinį įleis. Mėly žiūrovai, jei kas nematė laidos pradžios, tai priminsiu, paaiškinsiu, kad aš esu Gustavo enciklopedijos apylinkių gyventojas rupūžius iš varliagyvių giminės, o priešais mane sėdi balinis vėžlys, reliktinis gyvūnas. Baliniai vėžliai – tai vienintelė vėžlių rūšis gyvenanti Lietuvoje. Mes važiuojame į Dzūkijos nacionalinį parką. Ten yra gerų vietelių, tvenkinukų, ežeriukų, kur gali sėkmingai daugintis įvairių rūšių – varlės, rupužės, na ir baliniai vėžliai taip pat. Taip, prasidėjo varlių migracija. Varlės keliauja, šokuoja, ropoja į tvenkinius, ežeriukus, neršti, dėti į krelių. Joms dažnai tenka kirsti kelius, greitkelius, pereiti į kitą kelio pusę, kur yra vandens telkinys. O tai labai pavojinga. Daugybė varliagyvių šiomis dienomis žūna po automobilių ratais. Taip, instinktas liepia varlėms šoliuoti ten, kur nuo senų laikų kažkokiame tvenkinyje, ežere, dauginosi jų protėviai. Tuomet gal net kelio, kuriais dabar žmonės automobiliais važinėja, dar nebuvo. O dabar šia tau greitkelis nutiestas. Vis dėlto gerai, kad mes su tavimi, vėžly, kaip ir žmonės, galime traukiniu važiuoti. Štai šitaip neįprastai, abu jaunikaičiai ir keliavo į tas vietas, kur jų laukia jaunosios merginos, rupužiukė ir balinių vėžliukė. O jos iš tiesų laukia, rimojo ežere, laivelyje ir iš ilgesio dainas dainavo. Ant melso ežero bangų, laivelis supos be irklų, o tu sėdėjai prie manęs ir skynei vandens lelijas. O tu sėdėjai prie manęs ir skynei vandens lelijas. Mūsų balinių vėžlių patelės, kaip jau žinote, kiaušinius dės vėliau, vasarą. Aš dabar važiuoju tik apsižvalgyti, tinkamesnės vietos, čepkelių raiste pasieškoti. Bet varliagyviams dabar tai jau tikrai nelengvas metas. Šitiek automobilių važinėja. Pamėgink, kad nori toks mažas ir negreitas būdamas sveikas į kitą kelio pusę peršokti.
Aha, labai pavojinga. Gerai, kad žmonės kartais mumis pasirūpina. Po keliais įrengė specialius požeminius tunelius varlėms ropoti. Bet taip mažai kur daroma. Labai brangus patogumas. Dar prie kelio iškasa duobes, varlės eidomas jas įkrenta, išlipti nebegali, o gamtos mylėtojai vėliau jas iš tų duobių iškelia, surenka ir nuneša į kitą kelio pusę. Bet vis vien, kaip be būtų gaila, ne visos varlės šį pavasarį savo vandens telkinį pasieks. Aha. Mėly bičiuliai, šiandien pasigaminsime tokią labai gardžią užtepėlę iš avokadų su įvairiais kitais priedais. Na, avokadai yra tokie pietų Amerikos vaisiai, kurie tenai pietų Amerikoje trinti dažnai vartojami kaip sviestas. Tai va, aš turėjau tris gerai sunokusius avokadus, pluoštelį žalių svogūno laiškų, krapų, taip pat sutryniau šešias česnako skilteles, reikės druskos, maltų juodųjų pipiriukų, dviejų šaukštų grietinės, maždaug šaukšto citrinos sulčių ir baltos sumuštinių duonos pakepintų skrebučių, ant kurių tą paruoštą užtepėlę tepsime ir ragausime. Pirmiausia, nulupsiu avokadus, juos supjaustysiu ir sutrinsiu štai šiame dubenyje. Štai koks didelis avokado kauliukas. Avokadus reikia sutrinti štai tokia trintuve, į košelę. Dabar supjaustysiu smulkiai, supjaustysiu pluoštelį žalių svogūno laiškų ir krapų. Šiuos susmulkintus žalumynus sudėsiu į dubenį su trinta avokadų mase. Dar čia įdėsiu žiupsnelį trintų česnakų. Įversiu truputėlį druskos. Maltų juodųjų pipiriukų. Įdėsiu didelį šaukštą grietinės. Ir dar įspausiu šlakelį citrinos sulčių. Nedaug. Bus gana. Ir dabar jau reikia viską labai gerai išmaišyti. Viskas. Dabar šitą jau paruoštą užtepėlę sudėsiu į mažesnę salotinę, kad gražiau atrodytų. Štai jums ir prašau, pasižiūrėkit. Ne per daug tos užtepėlės išėjo, bet paragauti užteks. Dabar šitą užtepėlę tepsiu ant baltos sumuštinių duonos skrebučių, o vėliau paragausime. Na, o kol aš čia visus tos sumuštinius sutepsiu, jums reikės truputėlį palaukti. Trumpą pertraukėlę. Tai štai, mėly bičiuliai, ir išėjo tokia šauni avokadų užtepėlė su įvairiais priedais, smulkintais česnakais, žaliais svogūno laiškais, krapais ir taip toliau. Šitą užtepėlę užtepiau ant baltos sumuštinių duonos skrebučių. Toks geras, žalias, sveikas maistas. Tu jau vieną sumuštinuką paragausiu, tu jau paragausiu. Jūs, gardumėlis. Labai lengvai pasigaminama, galima svečius vaišinti. Kaip matote, mėly bičiuliai, aš visur suspėjau. Ir pietus paruošti, ir laivą vairuoti. Ši laida jau baigėsi, bet mes greitai ir vėl pasimatysime. Likite sveiki ir laimingi. Iki! Tu pamok man iš tolo ranką, aš negreitai sugrįšiu.
negreitai, nuramins tave jūros banga. Nuramins gintariniai krantai tie, tu pamok tik iš tolo rankas.